Gražiausių savaitės epizodų rinkinį atidaro Arnas Butkevičius, kuris savo reidą ties galinę liniją užbaigė dėjimu į krepšį. Arnas Butkevičius, kaip iškilo kapitono sparnas, rodo pavyzdžius, kaip užbaiginėjate atakas dėjimais. Ketvirtoje vietoje Pasvalio komandos atstovas Paulius Petrilevičius, kuris puikų komandos draugo perdavimą paverčia dėjimu į varžovų krepšį. Koks rizikingas, bet koks tikslus! Pauliui Petrilevičiui adresuotas kamuolys. Topo viduryje Kėdainių atstovo Arielio Hukporčio malūnas į klaipėdiečių krepšį. Arielis Hukportis perima kamuolį, išsuka malūną, grūda iš viršaus ir linksmina žiūrovus šios tiesioginės transliacijos metu. Antroje topo vietoje puikus Neptūno krepšininkų darbas abiejose aikštelės pusėse, blokas varžovams po savojų krepšių ir greita ataka, kurią Matas Jogėla užbaigė dėjimu į krepšį. Du gražūs epizodai ir trečias jau priklausantis ne jam, Matas Jogėla. Pirmoje vietoje tolimas Vaido Kariniausko paskutinių sekundžių šūvis į Žalgirio krepšį atnešęs pergalę Utenos Juventus komandai. Kariniauskas meta iš toli ir pataiko. Žalgiris neturi minutės per traukėlių.